Mažesnių eismo spūsčių, bet ir didesnių investicijų. Kaip pavyzdys pateikiama Varšuva, kur pastačius metro miestas intensyviai plėtėsi būtent tomis kryptimis, kur buvo metro, nes smarkiai padidėjo pervažimų žmonių srautas. Dalis visuomeninių organizacijų tuo metu teikia, kad metro Vilniuje yra per brangu, vietoj to užtektų teisingai sureguliuoti troleibusų maršrutus. Tačiau dabar sakoma, kad dabar jie yra dirbtinai nurašomi. Studijoje yra Juozas Zykus, metro sąjūdžio vadovas, ir Tomas Tomilinas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas. Labas vakaras. Sveiki. Taip, ponas Zykau, kokias investicijas į Vilnių galėtų pritraukti metro? Ar yra kažkokie realūs paskaičiavimai? Pasaulyje ne pirmi mes statytume tą metro ir yra jo kainos. Žinoma, kainos yra įvairios, nuo 100 milijonų už kilometrą iki 400. Ir realiai būtų jau pirmoji linija pritrauktų maždaug milijardo litų investicijas. Bet jį pastatyti lygiai taip pat kainuoja, kiek? Tai būtent tos puštas investicijas mes ir pastatytume. Tai yra, mes statytume kažkokie, tai būtų pasauliniai pinigai, tai pasaulinės finansinės institucijos tai ją finansuotų, jau ir dabar domisi. Pavyzdžiui, dar nepriėmus politinio sprendimo, jau pas mane lankėsi kiniečių atstovai, net du kartus, pirmą kartą taip tik aplamai domėjusi, o antro vizito metu ir detalėm. Taip pat yra prancūzų firmos, tokie kaip Amston, yra iš Singapūro atstovai buvo atvažiavę. Na ir kada ta pirmoji linija jau galėtų būti naudojama Vilniuje? Kai tik, pirmiausia, čia visa technologija yra, pirmiausia, turi būti politinis sprendimas. Mes prieš 5 metų su ministru pirmininku Kirkilu buvom Saragosui ir ten apšvietėm, kokie čia, koks geras projektas, kad čia yra višta dedanti auksinius kiaušinius ir kaip greitai atsipirktų. Ir jie mums uždavė vieną klausimą, o kaip, ką galvoja politikai? Mes sakom, tarėsi. Tai jie mums sakė, galvoja visuomeninės organizacijos, ponas Tomilinai? Pirmiausia, mes gyvenam šiandien ir mes norime važiuoti jau dabar. Ir tai, ką mes matom, kas bandoma padaryti nuo Liepos pirmos, tikrai netenkina vilniečių. Ir deja, mes šiek tiek vėluojam, pamatę, ką sumastė mūsų valdžia, mūsų miesto. Tai šiandien mes turim situaciją, kai dirbtinai naikinamas troleibusas. Ar jisai naikinamas tam, kad jisai būtų, kad būtų pastatytas metro ir kad būtų pastatytas tramvajus? Kol kas yra toks susitarimas, kad bus Vilniuje statomas tramvajus. Ir buvo tokio politinio pobūdžio deklaracija, į kurią nelabai įsigilino mūsų politikai, nepriėmė jokių papildomų tarybos sprendimo, tiesiog administraciškai pradėjo nebekreipti dėmesį į troleibusų remontą, nutraukė jį praktiškai, prastovos didėja, kokybė didėja, žmonėms praktiškai tampa pavojinga važiuoti ir visą tai daroma dirbtinai, nes visos sąlygos netgi kurti ir gaminti troleibusus Vilniuje yra pasisekęs projektas Amberis, kuris buvo ir pelningas, ir darbo vietas kūrė, tačiau staiga pasikeitė politiniai vėjai ir vėl bandoma grįžti prie troleibusų naikinimo, kas tikrai netenkina vilniečių ir tai yra tokia didelė staigmena ir tai atsitiks labai greitai. O tai kaip jūs tuomet vertintumėt ateities transporto planus? Ar jie yra būtini, ar užtektų sureguliuoti tik troleibusus ir jos toliau įvesti naujus maršrutus? Aš manau, kad mes tikrai neprieštaraujam vienas kitam, du pašnekovai šiandien, kad mes turime tobulinti troleibusų linijas. Tai yra ekologiškas transportas, tai jis yra elektrinis. Jis yra patogus ir greitas, negalima lyginti su autobusu, tikrai autobusas yra žingsnis atgal, ypač dizelinis autobusas, kas neišvengiamai atsitiks, jeigu mes panaikinsim apie 100 troleibusų, yra kalbama apie tokį skaičių jau nuo Liepos pirmos, tai yra tikrai dideli skaičiai, nuo rugsėjo tiksliau. Tai mes turime tiesti naujas linijas, tobulinti mūsų važiavimą, o aišku, svajoti apie ateitį visada reikia, bet reikia skaičiuoti taip pat. Tai troleibusas bet kokiu atveju yra pigiausias ir efektyviausia priemonė kol kas, ir ją reikėtų tobulinti, o nenaikinti. Ar jūs sutinkate su tuo? Ar reikėtų visą dėmesį, net ir politinį, šiuo metu sutelkti ties ateities viešojo transporto sistemą? Manau, reikia gyventi šiandieną ir galvoti apie rytdieną. Reikalas tas, aš apvažiavau 12 Europos miestų ir specialiai man ambasados organizuodavo susitikimus su tais vežėjais, su
Ir ten yra žymiai aukštesnio lygio pastatytas tas klausimas. Ir tik tada kažką daro, kai padaro jau, daleisim, atveda metro stotį, liniją ar padaro stotį, tik tada kažką tai ryštasi perkeisti. O iki to niekas nieko nejudina, o stengiasi vežti tuo, ko yra. Tik žinoma, didėjant srautam, didėjant automobilizacijai, nes, pavyzdžiui, tas, kas pas mus automobilių dabar pasidarė 500 tūkstančių gyventojų, tai Europoje šitas įvyko apie 60 metus po karo tik. Jau jie tą problemą išsprendo, net ir užmiršo. Ir dabar, pavyzdžiui, pas juos senamiesčiai, aš kalbu apie Niurnbergą, kada atvedė linijas į miesto centrą, ten visiškai uždraudė automobilinį transportą. Ten vaikšto tik turistai grožysi miestu. Taip ir visuose kituose miestuose. Tik tada galėtų kažką tai daryti, kada jau kažką nauja, o net virkščiai pirmiau sulaužyti, o paskiau pradėti. Ačiū Jums labai, kad atėjot pas mus į studiją. Tai Tomas Tomilinas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas ir Juozas Zykas, Zykus sąjungos už metro atstovas. Malonu. Ačiū labai.